ieškantys tikrumo. Laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Labadiena, žinių radio eteryje ieškantis tikrumo. Visą gruodį pokalbiai su įtakingais žmonėmis, bandant atrasti atsakymą apie žiniasklaidos vartojimo įpročius bei tendencijas ir žinoma žiniasklaidos priemonių vietą ir svarbą demokratinėje visuomenėje. Šiandien laidoje požiūris į žiniasklaidą Katalikų bažnyčios atstovo akimis. Mano svečias arkivyskupas Gintaras Grušas. Arkivyskupė, dėkoju Jums, kad atvykote pas mūsų studiją. Labadiena. Pirmiausia, tradicinis klausimas, kuris iš mano lūpų skamba visiems šioje laidoje dalyvaujantiems svečiams. Kiek laiko skirite laikrašių, interneto skaitymui, televizijos žiūrėjimui, radio klausimui? Kartais jaučiasi, kad tai yra pastovus žinių telkimas. Aš dėl savo kitų įsipareigojimų bandau gauti nemažai jau ir sukondensuotų plačių žinių. Bet turbūt sueitų apie 2 valandas į dieną, sakyčiau, čia prabėgom dalimis, bet nemažai to, dėl kad ir pats bendrauju su žiniasklaida ir reikia atsakinėti į klausimus. Jūs turite mėgstamą mediją kanalą? Naudoju įvairius, sakyčiau, interneto šaltinius, įvairius ir tarptautinius, taip pat televizijos radio. Jau dabar reikia sakyti radio podcastai, nes taip. Pasiimu tada, kai galiu pasiklausyti. Ir tai yra ir CNN, ir BBC, tarptautiniai plotmiai, Vatikano radijas. Taip. O Lietuvoj tai pagrindiniai interneto puslapiai, tiek Delfi, tiek Bernardinai LT, tiek ir naudojusi žinių santraukom pristatymai, kas tai dienai spaudoje bandau surinkti. Taip pat ir turim tarnybą, kur surenka tuos dalykus, kur apie bažnyčią eina žinios. Tai iš to irgi atranką darom. Arkivyskupė, ar Jūs atpažįstate propagandą? Kažkiek manau, kad atpažįstu. Manau, kad tai yra sąmoningas žvelgimas į spaudą, ir sugebėjimas kvestionuoti, ką skaitai, kodėl yra parašyta. Ir tai yra dalinai tas, ką kiekvienas iš mūsų turim išsiugdyti savyje. Sovietmečių žmonės, sakyčiau, instinktyviai žinojo, kad yra netiesa ir sugebėjo skaityti tarp eilučių. Manau, kad kiekvienas žmogus turi ugdyti savyje tą sugebėjimą atpažinti, ieškoti tiesos, kvestionuoti tą, kas yra pristatoma, kodėl, kaip ir atsirinkti, bandyti suprasti, ieškoti tiesos. Jūs turite nuomonę tvirtą ar galbūt nelabai, ar ta propaganda Lietuvoje veikianti, tie informaciniai karai, jie yra labai stiprus, ar čia dar tik tais pradžia ir mažai užuomazgai tai, kas gali laukti ateityje? Kai Jūs sakot propagandą ir informacinius karus, ar Jūs kalbat apie verslo ir vartotojiškumo rinką, ar tarptautinių įtampų? Mums įdomu grėsmę. Ir tas, ir tas. Mes bandome išsiaiškinti, kaip iš tikro žmogui atskirti tai, ką jis mato, kad čia yra viena, čia yra kita. Manau, kad Lietuvoje tie dalykai vyksta. Kaip ir ekonomija plečiasi, taip ir vartotojiškos visuomenės mąstymas yra paveiktas. Ir visos ar beveik visos žurnalistikos ar medijos gauna savo finansavimą iš reklamavimo, radija, televizija, bet ir internetas yra didelė dalis tų žinių, kur matom, yra finansuojamos vienai par kitaip ir siekia maksimalizuoti savo pajamas. Taip ir tarptautiniai srity. Čia akivaizdu, kartais ta informacija yra labai akivaizdi, kartais yra labai subtili ir pradeda veikti mūsų mąstyseną. Mūsų mąstyseną į savo kraštą, į savo tautą, į sprendimus, į politinės partijas ir tada visas tas politinės kovos irgi turi savo atspalvį. Žmonės partijos nori laimėti balsų ir tada naudoja visokias taktikas, kad galėtų
tai laimėti. Aš į tą. Ir gal viena iš tų dalykų, kur padeda man asmeniškai suprasti per tuos ilgus metus, atsirinkti žinias, yra, kai esi tokioj pozicijoj, kur pats dalyvauji kai kuriuose dalykuose, kur yra aprašomi. Ir ten buvai ir žinai, kas atsitiko. Ir tada vėliau matai spaudoje vienaip ir kitaip, kartais ir labai tendencingai apšviestus įvykius, tai supranti truputį, kaip tie dalykai ir kodėl skirtingai apšviečiami. Bet ką tai rodo, tai nėra skaidri žiniasklaida Lietuvoje, reiškia? Aš nemanau, kad ne tik Lietuvoje. Popiežius, pavyzdžiui, dabar skrendant berods iš Afrikos, lėktuve kalbėjo su žurnalistais. Ir buvo paklaustas, kaip jis įvertina žiniasklaidą, žiniasklaidos darbų, ypač, kad išėjo dabar keletas skandalingų knygų iš reportažų apie Vatikano finansus. Popiežius atsakė, kad jis vertina tą darbą, bet yra kai kurie dalykai, į kuriuos patys žurnalistai turi atsižvelgti. Vienas iš jų, kad jie turi laikytis profesionališkumo. Jie turi būti sąžiningi ir viską sakyti, vengiant tris nuodėmes. Ir jis įvardijo tas tris nuodėmes kaip disinformacija ir tai yra sakyti pusė tiesos. Taip. Nepilna tiesa. Ir pavyzdys, iš kurį iš karto pagalvojau, buvo skandalai Amerikoje dėl pedofilijos ir katalikų bažnyčios. Ir vėl, kai pažįsti tą situaciją ir biškį giliau gali išvelgti, kas ten darosi, taip, buvo ta problema, nieks tą neneigia. Bet spauda buvo labai tendencinga ir interesai buvo tendencingi. Jei pasižiūrim, dabar jau po keletą metų bažnyčia tikrai yra dėjus daug pastangų, kad užtikrint nepilnamečių saugumą, bet atakavimas buvo grinai prieš katalikų bažnyčią labai tendencingai ir skirtingai nuo statistikų apie pedofiliją, kur buvo plačiai žinomos. Daugiausiai pedofilijos atvejų buvo ne bažnyčioj, buvo šeimose, buvo mokyklose. Tai. Mokytojai ir tėvai buvo ir visose kitose religijose maždaug tolygiai išdėstyta ir čia buvo tas. Tai ta disinformacija buvo antras šmeištas, kur, man atrodo, mes visur matom, ir taip pat kitų žmonių žeminimas. Ir jis popiežius įvardijo tas tris nuodėmes, sako, ir spauda turi būti pasiruošus prisipažinti, jeigu suklysta. Ir ką mes esame patyrę, kad ant pirmam puslapį didžiuliai baneriai, taip. Kad toks ir toks skandalas, kaip pasiaiškini ir įrodai, kad iš tikrųjų netikra žinia, kažkur penktam puslapį mažu žinutė, kur atšaukė tą, kur nieks, kur matė pirmą. Tai popiežius atkreipė dėmesį į tiesos ieškojimą. Tai gal tomis per to prašymo nedaryti tų trijų nuodėmių, žurnalistams gali vadovautis ir tiesiog paprastas skaitytojas atsivertęs internetinį portalą ar skaitydamas laikraštį ir klausydamas radijo. Ar jis sugebėtų iš to gauti naudos? Aš čia palyginčiau daugiau į tą būtinumą mums patiems mokyt, kai dirbu su moksleiviais ar studentais, dažnai primenu tą sveikos gyvensenos būtinumą, taip. Kur reikia auklėt nuo mažens. Tai yra, jei mes norim valgyti tik greitą maistą, patogiai, eventualiai tai paveiks mūsų sveikatą. Nu, mes žinom, kad tai nėra sveikai. Iš kitos pusės, jei nori žinot, ką gali valgyti, kada, kaip, apie tą reikia mokytis. Reikia ugdyti save, savo įpročius, savo gyvenimo būdą, kad sveikai gyventum. Man atrodo, kad ta sveika mityba pritaikoma taip pat ir informacijos mitybai. Tokio palyginimo dar negirdėjau. Kad iš tikrųjų turi atsirinkti, ką valgai,
Bet čia yra ir dvasiniai principai, ne tik informacijos, bet mūsų visas gyvenimas. Tai ką įdedi į savo kūną, į savo mąstymą, tas paveiks tavo gyvenimą. Todėl ir bažnyčia ir pasisako prieš tokius dalykus kaip pornografija. Nes eventualiai tai paveikia žmogaus būdą, jo santykių su kitais žmonėmis. Ta informacija, kur mes priimam, irgi paveikia mus ir mūsų santykių su kitais žmonėmis. Mūsų tas noras smalsumo tendencijai, pletkavojimas. Nu, noriu sužinoti kažką pikantiškai intriguojančią. Ir dažnai todėl, kad yra toks poreikis ir spauda tokias žinias duoda. Galima pasižiūrėti į vakarinę žinias skirtingose kanaluose skirtingai pristatoma. Ir nežiūrint apie politinius požiūrius tiek Lietuvoje, tiek kitur pasaulyje, bet kai kurie kanalai ieško pikantiškiausią dalyką, kažkokią avariją, kažkas apvogė, kažkas ką primušė, tą juodasias informacijas, juodasias žinias. Ir jei tik tuo maitinsi savo gyvenimą, tikrai įkliūsi į depresiją ir turėsi labai juodą pasaulio viziją. Bet kaip nuo to atsispirti? Žiūrėt, ką valgai. Informacinė jeigu... prasme. Nu, mes tai pavyzdžiui rekomenduojam paimti šventą raštą ir skaityti. Nu, tai nėra šiandienos vėliausia žinia, bet tai yra tiesos pamatas. Ir jei nori atsirinkti, tai reikia žiūrėti į visą, ne tik vartotojiškumas mūsų pasaulyje, kuo greičiau keisti viską. Drabužius, madas, batus, kompiuterius, automobilius, bet yra tie pagrindiniai dalykai, kur yra iš tikrųjų esminiai. Ir jie padaro pamatą, kad mes galėtumėm savo ir informacinės žinias priimti, atrasti tiesą juose. Tai mūsų visa ta informacijos priėmimas nėra atskirtas nuo mūsų esminių gyvenimo ribų, mūsų gyvenimo supratimo, kas mes esam. Arkivyskupe, jūs niekam nepaslaptis ilgą laiko tarpą praleidote Jungtinėse Amerikos valstijose. Galite palyginti propagandą Amerikoje ir propagandą Lietuvoje? Amerikoje taip pat, sakyčiau, ir gal net stipriau yra vartotojiškumas, reklama, prekės, prekyba. Yra didelis interesas iš ekonominių finansinių dalykų. Yra ir skirtingi kanalai, kur turi skirtingą politinę afiliaciją. Vieni daugiau liberalų, kiti konservatyvių. Lietuvoje, nu, žiniasklaidos istorija dabar po nepriklausomybės laikė yra trumpesnė. Formuojasi. Kai aš atvykau į Lietuvą 92, tai iš tikrųjų buvo tik pati pradžia. Vietose atrodo labai nesubrendusi, bet pasižiūri kitur pasaulyje ir irgi to negali sakyti, kad visų kur nors yra labai subrendusi, bet to skandalo ieškojimo tikrai yra daugiau negu kitur. Interesų tiek politinių partijų, tiek kitų. Beveik jau nuo 94 buvau vyskupų konferencijos generalinis sekretorius. Tai jau pastebėjau ritmą, kad galiu laukti prieš bet kokius rinkimus vieną dalį politikų, kur bandys prisistatyti bažnyčios draugai, ir kitą dalį, kur, sakyčiau, iš kažkur atsiranda tuo metu labai daug straipsnių, reportažų, diskredituojant į bažnyčios autoritetą. Tai jums pavyko atskirti pelus nuo grūdų tuo metu, ar ne? Čia iš tų atvejų, kur pats gyveni tenai ir žinai, bet cikliškumas labai aiškus irgi. Mm. Prieš pat rinkimus tame laikotarpyje atsiranda proporcingai daugiau straipsnių. Nu, šiandien, ko gero, tai nėra svetima. Grįžkime dar prie Jungtinių valstijų. Ar jums būnant ten yra tekę išgirsti kažkokios propagandinės informacijos apie Lietuvą? Jolab, na,
paimkime tos pačius sausio 13-osios įvykius, netrukus minėsime 25-metį. Galbūt su šia tema yra tekę girdėti kažkokios propagandinės informacijos. Reikia prisiminti, kad aš čia atvykau 92-ais. Taip. Tai gal žiūrint į Amerikos žiniasklaidą, tai aš buvau tas, kuris bandė lietuvišką žinę įterpti į Amerikos žiniasklaidą. Uh-huh. Ten tada kalbėjom apie okupuotą Lietuvą, apie jos teisę į nepriklausomybę, apie bažnyčios persekiojimą. Ten buvo iš New Yorko Lietuvos informacijos centras, kur dabar su Lietuvos religinė šalpa dirbo tada ir visokiais būdais, ar verčiant kroniką, ar dirbant, kalbant su politiku ir su spauda, ar demonstracijų būdu, kad tik tą žinę pramušti per tą žiniasklaidos sieną. Gal vieną palygime iš BBC, kur vienas vyskupas iš Anglijos jau prieš 20 metų pasakojo vieną kartą prie stalo. Jis turėjo interviu BBC ir ją užsifiksavo. Jis laukė ir įgrimavo ir viena jauna stažuotoja su ten kalbėjo su savo redaktorė. Redaktorė jau pametė kantrybę ir riktelėjo pilnu garsu ant šitos stažuotojos. Sako, tu dar nesupranti, mes nepristatom žinias, mes jas sukūrėm. Ir toks supratimas spaudos, kad iš tikrųjų reikia atrinkti, kas bus per 30 minučių programą pristatyta, kokios žinios, kaip jos bus pristatyta. Ir yra savotiškas kūrybos procesas. Jau tą suprantant, ir žiūrovas gali pradėti analizuoti, kas po ko, kaip pristatoma, kad suprasti, kokios ten žinios eina. Bet tai yra jau dalykas, kuris yra išugdytas. Kaip ir anksčiau minėta, ta mūsų sugebėjimas atskirti, kokį maistas mums tuo sveikatą. Na, grįžkime į Lietuvą prie to pačio jūsų minimo maisto. Kaip jūs manot, ar šita propaganda, kurią Lietuvoje skleidžia tam tikri informaciniai kanalai, ar įduoda rezultatų? Reklama, man atrodo, kad labai duoda. Užsakom į straipsnį, video reportažai? Be abejo. Aš gal labiau baimina, kad ir iš kitur yra tie dalykai užsakomi tarptautiniam lygmenį. Ten buvo studijų dėl net ne patys straipsniai, bet ir komentarai prie straipsnių, kad jie kartojasi 5 metų ar kažkiek cikle ir apie mūsų valdžią, mūsų valstybingumą eina labai negatyvūs pasisakymai. Bet man atrodo, kad jie turi savo poveikį. Taip kaip ir pati reklama, net ir neusakoma, ne tik užsakomi straipsniai, bet aiški reklama. Jei mes bombarduojam vartotojiškumu, jei mes bombarduojam alkoholio reklamą, jei mes bombarduojam bet ką kitą, net ir vaikų saldainius. Čia gal labiau Amerikai tinka, bet kur yra aibė tų įvairių markių ir paleidžia per vaikų animacinių filmų laiką. Tai jie turi savo ypač tokio amžiaus vaikui, kur ir zirs savo tėvams, kad nori būtinai to žaisliuko, nori tų ir pagauna. Mes žinom, kad tai veikia. Tai yra jau atidirbtas ir politikai tikrai turi profesionalus, kuriems ruošia politinės kompanijas, kaip tik savotiškai ir manipuliuoti žmonės. Mes privalom pasirengti tam, bet tam reikia turėti tą imunitetą. Bet vėlgi išgirdu žodį propaganda, ko gero daugumai lietuvių iš karto sąsojo su rytais. Ar iš tikro mums reikia ir bijoti tik rytų? Nejaugi nėra propagandos iš vakarų, iš kitur? Ar mes tiesiog nepastebime? Man atrodo, kad šita vartotojiška propaganda yra ir iš vakarų, būtent, ir iš rytų. Ir mes turim turėti omeny ir tą. Todėl ir taip svarbu yra turėti tą tiesos pamatą. Manau, kad tas vartotojiškumas labai dažnai išstumia iš akiračio fundamentales esminės tiesas mūsų gyvenimu. Todėl taip svarbu
ir paimti šventą raštą, ir skirti laiko pasiskaityti jau tokius fundamentalius svarbesnius tekstus, kad mes galėtumėm vėl grįžti į savo gyvenimo centrą, į tuos pamatus, ant kurių mūsų gyvenimas pastatytas. Tada ir galėsim atsirinkti geriau kitus dalykus. Išminties knygos šventajame rašte vadinasi išminties knygos, todėl kad juose yra labai daug išminties ir padeda mums atskirti gerą nuo blogų. Ką mes tada bandom aplikuoti, kai žiūrim į žiniasklaidą, kai skaitom bet ką ir bandyti suprasti, kur yra tiesa. Arkivyskupė, šiandieną šventų kūčių rytas. Kokią žinią radio bangomis norėtumėt pasiųsti žinių radio klausytojams? Noriu palinkėti, kad tikrai atrastumėte tą tiesą, kur švenčiam šį vakarą, rytoj per Kalėdas, kad Dievas yra su mumis, atėjęs su mumis kartu gyventi, kad patirtumėte tą gerumą, tą meilę Dievo jums šį vakarą per šias šventes ir per visus gailestingumo metus. Dievas siunčia mums savo gailestingumą, kad mes galėtumėm patirti jo atleidimą ir jo meilę ir dalinti su kitais. Linkiu, kad geriausia Kalėdų dovana būtų kiekvienam iš jūsų patirti tą Dievo meilę ir ją pasidalinti. Lai tai būtų geriausia jums ir jūsų dalinama Kalėdų dovana. Aš noriu padėkoti jums, kad atvykote pas mūsų studiją. Žinių radijo klausytojams priminsiu, šiandien mano svečias arkivyskupas Gintaras Grušas. Aš atsisveikinu su žinių radijo klausytojais. Iki kitų susitikimų.